little snail and Dolly the ladybird play with their forest friends in their happy little world. Dolly the Beris ladybird, ir Dolita. Berry the little snail, always fun games to play, always a brand new tale. Berry and Dolly say, what will we learn today? Gingy imbieriniai sausainiai. Atėjo gruodis ir mišką uždengė stora sniego anklodė. Beris ir Dolita plepėjo taškuotame boružėlės name. Išsikepkime imbierinių sausainių, pasiūlė Dolita plačiai šypsodamasi. Beris ir Dolita ėmėsi darbo virtuvėje. Jiedu triūsė prieskonių ir miltų debesyse, minkė ir kočiojo sausainių tešlą ant stalo. Dolita išėmė iš spintelės imbierinių sausainių formeles. Jie išpjaustė įvairiausias formas ir pašovė sausainius į orkaitę. Kai sausainiai pasidarė traškus, Dolita ištraukė juos iš orkaitės ir sudėjo į gražų dubenį. Paskui tą dubenį atsargiai padėjo ant sniego. Žiemos sniege karšti sausainiai greitai atšals, pasakė Iberiui. Kaip tik tada virš namo skrido šarka. Ji užodė gardžius imbierinius sausainius, nėrė žemyn ir nusinešė tiek sausainių, kiek tilpo jos dideliame snape. Kai Dolita vėliau išėjo į lauką, sausainių dubuo buvo dingęs. O varge, kažkas pavogė mano gardžiuosius sausainius, suriko ji. Bet kas galėjo pavogti dubenį, paklausė Beris. Beris ir Dolita nusprendė paklausinėti miške. Pirmoji, kurią jie sutiko, buvo Airise ledo vabalį. Ak, Airise, kažkas pavogė mano geltoną dubenį, pilną imbierinių sausainių. Gal matei, kas tai buvo? Paklausė Dolita. Taip, mačiau. Tai šarkos darbas. Ji nuskrido į tą pusę. Jie ėjo toliau, kol sutiko kirmėliuką. Sveikas, kirmeliuk, šarka nusinešė mano geltoną dubenį su imbieriniais sausainiais. Gal matei, kur ji nuskrito? Kirmeliukas jiems parodė. Neilgai trukus Beris ir Dolita pamatė burbuliuką ir Edviną, statančius sniego senį. Gal matėte šarką? Ji nusinešė mano dubenį ir visus mūsų imbierinius sausainius, pasiskundė Dolita. Taip, mes ją matėm, ji nuskrido link upelio, atsakė Kolorado vabalas. Žiūrėk, Dolita, šviežių sausainių trupiniai. Šarka turbūt nuskrido į tą pusę, staiga sušuko Beris. Jei seksime pėdsakais, jie nuves mus prie šarkos lizdo, pasiūlė Dolita. Draugai nusekė trupinių pėdsakais ir jie nuvedė juos iki pat šarkos lizdo, bei gardaus imbierinių sausainių kvapo. Beris su Dolita užlipo į medį ir pabeldė į šarkos duris. Ar tu nusinešiai mano geltoną dubenį su imbieriniais sausainiais? Paklausė Dolita, vos tik šarka atidarė duris. Taip, aš buvau labai alkana. Pamačiau dubenį ir pasiėmiau jį, bet galiu jį jum gražinti. Nedėra imti daiktų, kurie priklauso ne tau, pasakė Dolita ir paniurusi nužygiavo namo. Beris labai stengiasi neatsilikti nuo boružėlės. Nebūk tokia pikta. Žinau, šarka pasiėmė tavo dubenį, bet juk gražino jį. Esu tikras, kad ji tavęs atsiprašys, pasakė Sraigius. Beris ir Dolita tą popietę pasikvietė savo draugus. Drugelė Matilda, bitinas Baltazaras ir elneragis Saulius susirinko gerti arbatos. Jie susėdo prie stalo ir pradėjo valgyti. Neilgai trukus pasigirdo švelnus beldimas į duris. Dolita jas atidarė. Už durų stovėjo šarka ir atrodė labai susigėdusi. Atnešiau tau erškėtuogių limonado, kurį patik pagaminau. Prašau, priimk tą kaip atsiprašymą už tai, kad pavogiau tavo imbierinius sausainius, pasakė šarka. Gal užeik ir prisijung prie mūsų, šarka. Prie stalo yra daug vietos. Šarka buvo labai laiminga. Draugai sėdėjo prie stalo, valgė gardžius imbierinius sausainius ir gurkšnojo šviežią erškėtuogių limonadą. Jie plepėjo ir juokėsi iki sutemų. Berry the
little snail and Dolly the ladybird play with their forest friends in their happy little world. Beris ir Dolita. Berry the little snail, always fun games to play, always a brand new tale. Berry and Dolly say, what will we learn today? Harry Hedgehog. Ežiuko Hario gimtadienis. Vieną vasaros rytą Sraigius Beris, Boružėlė Dolita ir jų miško draugai žaidė savo pievoje. Jie vienas po kito suposi ant supynių. Turbūt labai smagu taip suptis. Gaila, kad aš tam per sunkus. Atsiduso ežiukas Haris. Jo draugai nežinojo, ką ir sakyti. Kitą savaitę ežiuko Hario 10-asis gimtadienis, priminė Boružėlė. Jam sueis 10 metų, pridūrė Sraigius. Kaip manot, kokios dovanos jūs norėtų? Aš žinau, sušuko Baltazaras ir pašoko. Supynių! Kokia puiki mintis. Padarykim Hariui didelę supynės. Džiugiai tarė Dolita. Mažieji draugai iškart ėmėsi darbo. Jie atsinešė pjūklą, plaktuką, vinių, atsuktuvą ir surado stiprių šakų. Jie pritvirtino supynės prie storų medinių stulpų ir labai tvirtos virvės. Kai supynės buvo baigtos, jie visi nuėjo į Baltazaro namus kepti torto. Jie įmušė kiaušinius ir maišė sviestą. Dūzgė plakiklis ir tarškėjo mediniai šaukštai. Bitino virtuvėje netrukus gardžiai pakvipo. Jie papuošė tortą vyšniomis, razinomis ir riešutais. Įsmeikim ant viršaus žvakutės, pasakė Matilda. Taip, 10 žvakučių, linktelėjo Dolita. Parašykim Hariui laišką, pasiūlė Beris. Mielas Hari, prašom ateiti į Baltazaro namus per pietus. Mes visi tavęs lauksim. Gal gali nunešti Hariui? Paprašė Beris. Tik nesakyk apie tortą ir supinės. Sušuko jam pavymui Dolita. Baltazaras ir Saulius padėjo tortą ant apvalaus stalo ir išnešė jį į lauką. Mažosios skruzdėlytės žaidė slėpynių ir staiga mažiausia skruzdėlė atsitrenkė tiesiai į stalą. Tu apvertė į stalą. Tortas sugadintas. Sudejavo Baltazaras. Tortas, ką mes dabar darysim? Pravirko Dolita. Ežiukas Haris ateis bet kurią akimirką be torto nebebus. Mažosios skruzdėlytės labai apgailestavo dėl to, ką padarė. Bet viena iš jų šovė mintis. Surinkim kuo daugiau vaisių ir uogų ir sukraukim į didelę krūvą. Atrodys beveik kaip tortas, ar ne? Puikiai sugalvota, pasakė Saulius. Žinau, Haris mėgsta vaisius. Beris, Dolita, Baltazaras, Saulius ir mažosios skruzdėlytės pradėjo rinkti vaisius ir uogas. Kolorado vabalas Edvinas, laumžirkė Zefyra ir karkvabalė Rosita jiems taip pat padėjo. Netrukus jie surinko išties didelę krūvą. Saulius įsmeigė 10 žvakučių ant vaisių krūvos prieš pat ateinant ežiukui Hariui. Su gimtadieniu, Hari! Sušuko visi. Oho, kokie gardus vaisiai. Mano mėgstamiausi. Labai jums ačiū. Apsidžiaugė ežiukas. Mes turim tau staigmeną, pasakė Dolita. Ir jie nuvedė Harį prie supynių. Haris buvo labai nustebęs. Kokios didelės supynės. Ar galiu pasisupti? Paklausė jis džiaugsmingai. Taip, mes jas padarėme tau. Valio, dabar ir aš galėsiu suptis. Labai jums ačiū. Paskui jie sustojo aplink vaisių krūvą ir pradėjo valgyti. Jie valgė ir valgė, kol suvalgė beveik visus vaisius. Jie sukrovė likusius obolius ir kriaušės ant Hario spyglių ir jis juos nusinešė į savo apsamanojusį namelį. Haris nuėjo miegoti laimingas ir nekantraudamas sulaukti rytojaus, kai vėl galės supti su savo draugais. Be
Mary, the little snail, and Dolly, the ladybird, play with their forest friends in their happy little world. Dolly, the Beris ir Dolita. Berry, the little snail, always fun games to play, always a brand new tale. Berry and Dolly say, what will we learn today? Paspirtukas. Vieną pavasario rytą grambolys Matas nusprendė pasigaminti paspirtuką. Jis visą dieną pjovė, gręžė ir kalė, o kai baigė, nudažė paspirtuką juodai. Paskui nuskubėjo parodyti savo super paspirtuko draugams. Berniukai pievoje žaidė futbolą. Ten buvo Beris, Saulius, Baltazaras, Edvinas, Burbuliukas ir Alfonsas. Pažvelkite mano naująjį paspirtuką, pats jį pasidariau. Ar galiu pavažinėti? Niekam jo neduosiu, jis mano. Aš tik trumpai pavažinėsiu. Mes irgi norim jį išbandyti. Paskui tau jį gražinsiu. Aš niekam jo neduosiu, pakartojo Matas. Berniukai taip karštai ginčiosi, kad nepamatė Edvino, kuris čiupo paspirtuką ir nurūko tolin. Susto, gražinki man, tai mano paspirtukas ir aš tau jo nedaviau, aš niekam jo neduosiu. Edvinas sulėtino greitį ir Matas jį pasivijo. Gražink man paspirtuką. Pasiimk, jis vis tiek per lietai važiuoja. Per lietai? Stebėk. Per lietai, jis net negalit manęs pasivyti, juokėsi jis. Bet nepastebėjo didelės duobės kelio vidury. Atsargiai, Matai, sušuko Beris, Baltazaras ir Saulius, bet buvo jau per vėlu. Tu pats dėl to kaltas, Matai, pagėžingai tarė Baltazaras. Kas nutiko, Matai? Ar labai susitrinkiai? Kodėl jūs jam nepadedat? Paklausė karkvabalė berniukų. Matats pats dėl to kaltas. Nesvarbu, kas kaltas, jis labai susižeidė ir jūs turėjote jam padėti. Eime į mano namus, Matai, aš sutvarkysiu tavo įbrėžimus. Rosita pasodino Matą ir išvalė jo žaizdas su drėgnu šiltu audinio gabalėliu. Dabar atrodo daug geriau. Matas pradėjo verkti. Aš pats dėl to kaltas, nes bjauriai elgiausi su kitais. Jei nebūčiau buvęs toks bjaurus, to nebūtų įvykę. Tuomet kitą kartą nebūk bjaurus. Ačiū už pagalbą, išeidamas pasakė Matas. Nėra už ką, tu greit pasveiksi. Matas nušlubavo iki savo namų. Vos įėjęs pro duris, jis krito į lovą ir greit užmigo. Mažasis grambolys pabudo kitą rytą su puikia idėja. Jis išsitraukė savo dažus ir teptukus. Nudažysiu tave rožinė spalva. Tik pažiūrėkit. Atvežiau jį tau. Ačiū, kad vakar man padėjai. Koks jis dailus. Pats jį nudažiai? Paklausė Rosita. Taip, pamaniau, kad juoda spalva tau netiks. Man jis labai patinka. Nuvažiuosiu su juo iki Dolitos namų. Būk atsargi, saugios kelionės. Matas nuėjo namo ir jau ruošėsi valgyti pietus, kai išgirdo beldimą į duris. Sveikas, Matai, pasakė Baltazaras. Atėjom paklausti, kaip jautiesi. Daug geriau, ačiū, atsakė Matas. Pažadu daugiau nebeimti tavo paspirtuko, kaltai pasakė Edvinas. Aš jo nebeturiu. Nudažiau į rožinę spalvą ir atidaviau Rositai. Bet galiu padaryti naują paspirtuką, pasakė Matas. Pažadėjau Rositai, kad nebebūsiu bjaurus. Visi galės važinėti mano paspirtuku, kai jį baigsiu. Valio, sušuko Burbuliukas. O dabar gal norėtumėte obuolių pyrago? Pats kepiau. Matas netrukus padarė naują paspirtuką ir nudažė į tamsiai žaliai. Kitą dieną draugai susirinko pievoje ir visi iš eilės važinėjosi abiem paspirtukais. Be
little snail and Dolly the ladybird play with their forest friends in their happy little world. Dolly the Beris ir Dolita. Berry the little snail, always fun games to play, always a brand new tale. Berry and Dolly say, what will we learn today? The Carnavalas. Žiema ėjo į pabaigą, o miško draugai sėdėjo Dolitos namuose. Metas pradėti ruoštis karnavalui, pasakė draugelė Matilda. Kuo tu apsirengsi? Paklausė Beris. Tai paslaptis, atsakė Matilda. Visi turėsit išlaikyti savo kostiumus paslaptyje, kad galėtume nustebinti vienas kitą per karnavalą. Tu teisi, eime namo ir pradėkim ruoštis. Liko tik 5 dienos, pasakė Baltazaras. Beris greitai sugalvojo. Jis nusprendė apsirengti grybuko kostiumą. Apsiaustu jis panaudojo baltą paklodę, o kepurę pasigamino iš raudono dubens, ant kurios nupiešė baltus taškelius. Dolita pasigamino gėlės kostiumą, iškirpo lapus iš žalio popierius ir prisiuvo juos ant žalios paklodės. Tai buvo jos suknelė, o žiedlapius ji iškirpo iš rožinio popieriaus. Bitinas Baltazaras ir kamanė Betė dirbo kartu. Baltazaras apsirengė velniūkščiu, o Betė apsirengė angelu. Vabaliukas Burbuliukas sėdėjo savo hamake ir gamino liūto kostiumą. Karnavalo išvakarėse visuose miško namelių languose degė šviesa. Visi dailino savo kostiumus ir ruošės kitos dienos šventei. Ir didžioji diena atėjo. Miško draugai nusprendė rengti karnavalą Sauliaus namuose. Jie visi labai stengėsi ir papuošė elniaragio namus spalvotais kaspinais ir balionais. Tuo tarpu karkvabalė Rosita savo namuose kepė gardžiausius tortus. Jai padėjo Dolita, Striksė ir Kolorado vabalas Edvinas. Atėjo metas visiems apsirengti savo kostiumus. Saulius apsirengė kauliukais ir laukė savo draugų. Pirmieji atvyko Beris ir Dolita. Beris buvo apsirengęs grybuku, o Dolita vilkėjo gėlės kostiumą. Tada atvyko Baltazaras apsirengęs velniūkščiu, Betė apsirengusi angelu ir Matilda su krabo kostiumu. Striksė buvo labai panaši į kaktusą. Burbuliukas vilkėjo liūto kostiumą. Edvinas buvo virtuvės šefas, o Rosita buvo vynogių kekė. Jo suknelė buvo padengta švytinčiais balionais. Jonvabalis buvo apsirengęs pieštuku, o blusa buvo aštunkojis. Saulius atėjo su kareivio kostiumu, o viena iš skruždžių buvo apsirengusi blynu. Staiga laumžirgė Zefyra apsipylė ašaromis. Jos nebėra. Dingo mano nuostabioji princesė suknelė. Aš ją išskalbiau ir pakabinau džiūti, bet vėjas ją nunešė. Šniurkščiojo Zefyra, o kiti bandė ją paguosti. Man nereikia kareivio skrybėlės, turiu kardą, pasiūlė moliuskas Simas. Ne, ji berniukiška. Turėjau nuostabią princesę suknelę, bet ją nupūtė vėjas. Pasiūsim tau naują kostiumą, pasakė Striksė. Saulės kostiumą. Zefyrai labai patiko ši mintis. Ši geltona užuolaida bus puikus apsiaustas, sušuko Dolita. O šios geltonos popieriaus skiautės gali būti Saulės spinduliai, tarė Saulius ir nukabino kelis kaspinus. Jie kirpo, klyjavo, siuvo ir diksnevo, kol galiausiai nuostabusis Saulės kostiumas buvo pagamintas. Galiu tau paskolinti savo žibintą, pieštukų juk nereikia žibinto, nusijuokė Jonvabalis. Ačiū, pasakė Zefyra. Iš laimės ji net paraudo. Miško draugai šoko ir dainavo visą naktį. Ir visi sutarė, kad Zefyros kostiumas gražiausias iš visų. Ir kasgi galėtų būti gražiau už saulę, šviečiančią naktį. Bury the light.
little snail and Dolly the ladybird play with their forest friends in their happy little world. Dolly the Beris ir Dolita. Berry the little snail, always fun games to play, always a brand new tale. Berry and Dolly say, what will we learn today? Blueberries. Šilauogės. Vieną saulėtą rudens dieną Beris su Dolita išsiruošė į mišką rinkti šilauogių. Jų draugai, draugelė Matilda ir Kolorado vabalas Edvinas, ėjo kartu su jais. Aš surinksiu daugiausiai uogų, paskelbė Edvinas. Žiūrėkit, šis krūmas pilnas prisirpusių šilauogių, pastebėjo Sraigius. Aš jas visas surinksiu. Bet Edvinas užlindo pirmas ir greitai surinko didžiasias uogas. Šitas krūmas taip pat pilnas uogų, pasakė Dolita kitiems. Bet Kolorado vabalas vėl buvo greitesnis. Kol Dolita nuėjo prie krūmo, jis buvo jau surinkęs geriausias uogas. Edvinai, taip negalima. Tu surinksi visas šilauogės, skundėsi boružėlė. Paskui draugai priėjo upelį. Pastatykime tiltą virš upelio. Jau žinau kaip, reikia čia atitemti tą didelį rastą. Jiems teko labai pasistengti, kad permestų rastą per upelį. Mažieji draugai pastatė puikų tiltą. Baigta, atsiduso Matilda. Žiūrėkit, ten dar vienas šilaugių krūmas su daugybe uogų. Edvinui tai buvo ženklas. Aš pirmas jį pasieksiu, viso šilogis bus mano, sušuko jis triumfuodamas. Bet eidamas jis taip smarkiai pastūmė Matildą, kad čia jį paslydo ir įkrito į upelį. Gelbėkit! Nebijok, Matilda, laikykis už manęs, sušuko Dolita ir ištiesė ranką pluduriuojančiai draugeliai. Bet srovė buvo per stipri ir Matilda nepasiekė Dolitos rankos, Berė paėmė ilgą lazdą. Griebk lazdą, Matilda, šaukė ji. Bet ir šį kartą nepavyko, nes srovė pradėjo nešti draugelę tolyn. Edvinai, padėk, reikia ištraukti vargšę Matildą iš vandens, sušuko Dolita ir jie ištraukė šniurkščiojančią draugelę iš vandens. Oi, man taip šalta, man labai šalta ir mano sparneliai permirkė vandeniu. Štai imk mano mėgstinį, aš dėl to kaltas, atleisk man, Matilda. Tu labai malonus, bet be mėgstinio ir pats gali peršalti. Reikia surinkti daug lapų ir apkloti jais Matildą. Beris, Dolita ir Edvina surinko daugybę varnalėšų lapų ir apdengė jais drebančią draugelę. Man vis dar šalta ir mano sparneliai nejuda. Žiūrėkit, jie kiaurai peršlapia. Matilda pradėjo verkti. Saulė pasigailėjo verkiančios draugelės ir nusileido arčiau, kad sušildytų jos sparnelius. Netrukus Matildos sparneliai buvo sausi ir ji vėl galėjo skristi. Valiu, pagaliau aš sušilau ir išdžiuvau. Ačiū, Saulė, tarė draugelė šipsodamasi. Atsiprašau, Matilda, pasakė Edvinas. Pažadu, jo kitą kartą nerinksiu tiek daug uogų. Noriu, kad paimtum visas, kurias aš surinkau. Ačiū, Edvinai. Bet gal geriau jas pasidalinkim? Eikim namo ir iškepkim šilauogių pyragą. Draugai nuėjo į Matildos namus ir iškart ėmėsi darbo. Jie išrinko visus lapelius ir gerai nuplovė šilauogės. Tarškėjo šaukštai ir keptuvės, kol galiausiai virtuvėje pasklido gardus šilauogių pyrago kvapas. Kai pyragas buvo iškeptas, elniaragis Saulius, bitinas Baltazaras ir vabaliukas Burbuliukas prisijungė prie šventės. Miško draugai susėdo aplink stalą ir kalbėjosi iki vėlumos. Berry!
Harry the little snail and Dolly the ladybird play with their forest friends in their happy little world. Dolly the Beris ir Dolita. Berry the little snail, always fun games to play, always a brand new tale. Berry and Dolly say, what will we learn today? Velykiniai kiaušiniai. Pagaliau atėjo Velykos. Drugelį Matilda, Karkvabalė Rosita, Žiogis Triksė ir Laumžirgė Zefyra susirinko Dolitos namelyje marginti kiaušinių Velykoms. Kiek kiaušinių turim išmarginti? Paklausė Rosita. Pažiūrėkim, Beris rytoj tikrai ateis, taip pat ir Baltazaras, Saulius, Edvinas, Burbuliukas, Alfonsas ir Moliuskas Simas. Reiškia, kiekvienam turime išmarginti 7 kiaušinius. A, kokie jie dailūs. Esu tikra, kad berniukams jie patiks, pasakė Matilda kitoms. Jau metas namo. Rytoj turiu keltis anksti ir iškepti berniukams blynų, pridūrė ji. Aš iškepsiu sklindžius, pasakė Rosita. O aš pagaminsiu obuolių pyragą, paskelbė Dolita. Visos mergaitės kitą rytą pabudo labai anksti. Matilda nuskubėjo į virtuvę, užsirišo prijuostę ir užmaišė didelį dubenį blynų tešlos. Rosita užsirišo prijuostę ir pradėjo minkyti sklindžių tešlą. Dolita kočiojo obuolių pyrago tešlą, o Zefira gamino biskvito vyniotinį. Striksė pabudo labai geros nuotaikos. Berniukai niekad neatsikels anksti, aš turiu daugybę laiko iškepti obuolių pyragui. Ir ji pastatė didelį krepšį su obuoliais ant stalo. Vargė, krepšys su obuoliais apvirto, nustumdamas jos dailius velykinius kiaušinius ant grindų, jie visi sudužo. Ak, mano kiaušiniai, ką aš dabar darysiu, kuo vaišinsiu svečius? Mažoji žiogė verkdama nubėgo į Dolitos namus. Dolito, aš sudaužiau visus 7 savo kiaušinius, padėk man. Neturiu laiko, Striksė, aš kepu obuolių pyragą. Bet vis dar turiu 2 neišmargintus kiaušinius. Jei tu greit juos išmarginsi, jie spės išdžiūti. Rosita, visi mano kiaušiniai sudužo. Gal gali padėti? Aš kepu sklindžius, bet tu gali pasiimti šituos 3 baltus kiaušinius. Dar turėsi laiko juos išmarginti. Matilda, padėk. Turiu iš naujo marginti savo kiaušinius. Ankstesnieji sudužo. Visi? Atleis, Triksė, bet dabar negaliu padėti, mano blynai sudegs. Gali pasiimti šiuos 2 baltus kiaušinius, kurie man liko. Nutiko kai kas baisaus, Zefyra. Sudaužiau visus kiaušinius, kuriuos vakar išmarginau. Prašau, padėk man, nes neturiu laiko marginti dar 7 kiaušinių. Pasiskundė Striksė savo draugai Laumžirgiai. Žinau, kas tau gali padėti, eime su manimi. Dvi draugės bėgo per miškai iki pat urvo. Apsimiegojęs voras išlindo iš savo namų. Gal gali mums padėti, vorę? Paklausė Zefyra. Sudužo visi Striksės kiaušiniai. Ir dabar ji turi išmarginti naujus, bet nebėra laiko. Berniukai tuoj ateis pas ją į svečius. Ja, jau taip reikia, suniurnėjo voras. Ačiū, tu labai malonus. Triksė atsinešė savo dažus ir teptukus ir jiedu pradėjo marginti kiaušinius. Voras galėjo marginti iš karto net 3. Mes baigėm, linksmai pasakė Striksė. Paskui ji padėkojo vorui iš pagalbą ir sukrovė gražiuosius kiaušinius į lėkštę. Netrukus pasigirdo beldimas ir Striksė atidarė duris. Ji jas atidarė ir sulaukė pasveikinimo iš visų 7 berniukų vienu metu. Linksmų Velykų, Striksė! Berniukai užėjo vidun. Striksė padavė jiems lėkštes ir visi paėmė po margą kiaušinį. Deja, negaliu jums pasiūlyti pyrago, tyliai ištarė Striksė ir papasakojo berniukams, kas nutiko. Nesijaudink dėl to, juokėsi berniukai. Dolitos namuose mes valgėm obuolių pyragą, Rositos namuose sklindžius, Matildos namuose blynus, o Zefyros namuose biskvito vyniotinį. Mūsų pilveliai jau pilni. Per
little snail and Dolly the ladybird play with their forest friends in their happy little world. Dolly the ladybird and Berry the little snail. Berry's ir Dolita. Always a brand new tale. Berry and Dolly say, what will we learn today? The rainbow. Vaivorykštė. Buvo lietinga vasaros diena. Boružėlė Dolita ir sraigius Beris liūdnai sėdėjo po didžiuliu lapu. Staiga išlindo saulė ir dangus vėl buvo žydras. Bet lietus nesiliovė. Netrukus danguje pasirodė spalvinga vaivorykštė. Kaip gražu, sušuko jie. Beris pagalvojo, kad būtų smagu užlipti ant vaivorykštės ir nušliuošti į kitą pusę. Bet pirmas bandymas nepavyko. Pabandysiu užlipti iš kitos pusės, tarė jis. Patikėk, ant vaivorykštės neįmanoma užlipti, pasakė Dolita sraigiui. Bet Beris sugalvojo naują planą. Pasinaudosiu kopėčiomis. Ak, Beri, nemanau, jog tai gera mintis, sunerimo Dolita. Ji buvo teisi, o Beris buvo piktas. Dolita bandė prablaškyti draugą. Eime pažaisti ką nors kitą. Bet Beris nenorėjo pasiduoti. Žiūrėk, Dolita, esu tikras, kad galėsiu ant jos užlipti nuo čia. Bet ir toji idėja neišdegė. Dolita pribėgo prie Berio. Tu sveikas? Man viskas gerai, suniurnėjo Beris. Jis buvo labai liūdnas ir Dolita visai bandė jį pralinksminti. Atnešiau tau gėlių, tarė jį maloniai. Bet Berio tai nepradžiugino. Netrukus nustojo lyti ir vaivorykštė dingo. Jie keliavo namo laikydamėsi už rankų ir Dolita kalbėjo sraigiui malonius dalykus. Pralinksmėk, Beri, už poryt bus tavo gimtadienis, esu tikra, gausi puikių dovanų. Grįžusi namo Dolita turėjo šaunų sumanimą. Berio gimtadieniui padarysiu vaivorykštę šliuožyklą, pasakė jis sau. Taip išsipildys jos svajonė, jis galės nušliuošti nuo vaivorykštės. Bitinas Baltazaras ir drugelė Matilda padėjo jai. Baltazaras, Dolita ir Matilda nudažė šliuožyklą įvairias spalviais dažais, apvyniojo ją geltonų popieriumi ir aprišo mėlynų kaspinų. Trys draugai netgi tortą Beriui iškepė. Kai atėjo metas, Baltazaras ir Matilda nusivedė Berį į Dolitos namus, kur viskas buvo paruošta gimtadienio vakarėliui. Įteikime jam dovanas, sušuko Baltazaras ir Dolita įteikė Berį šokoladinį tortą. Tikra vaivorykštė, vaivorykštė šliuožykla. Ar galiu nušliuošti? Žinoma, atsakė Dolita. Beriui labai patiko vaivorykštė šliuožykla. Išliuožė vėl ir vėl. Matilda su Baltazaru buvo tokie laimingi, kad pradėjo šokti. Žinai, Dolita, tarė Beris, tai tikrai puiki dovana. Ačiū. Daugybė draugų atėjo gimtadienį. Ir žiogė Striksė, ir Kolorado vabalas Edvinas, ir laumžirgė Zefyra, ir net elneragis Saulius. Mažasis raigius leido visiems išbandyti jo naująją šliuožyklą. Beris, Dolita ir jų draugai šliuožė nuo vaivorykštės, kol sutemo. Tą vakarą Beris nuėjo miegoti labai laimingas. Koks šaunus buvo mano gimtadienis, atsiduso jis šypsodamasis.